Kodėl sidabravas? Prasideda legenda, kuri pagimdė sidabravą. Ar čia sidabras iškasamas? Kodėl sidabravas? Ar čia sidabras iškasamas? Ir viena iš pagrindinių legendų ir yra susijus būtent su šitos bažnyčios atsiradimu. O dabar pasiklausykit. Pasakojama, kad iki XIX amžiaus pradžios čia aplinkui buvo keletas kaimų ir čia pat Miškių kaimo teritorija. Ir toksai dvarininkas Matas Tracevskis sugalvojo šalia šito Miškių kaimo pastatyti bažnyčią ir ją realizavo. 1829 metais buvo pastatytas šitas pastatas. Ir prasideda legenda, kuri pagimdė sidabravą. Girdi, šitas Matas prieš mirtį džiaugėsi, kad galėjo padaryti tokį daiktą Dievui. Ir pasakė lenkišką frazę: dosniai Dievui atsilyginau. Perskaitysiu. Ščiodro atvzenčilse Bogu. Visi šitą dalyką išgirdę pradėjo šitą bažnytėlę vadinti Ščiodrodrovas, Ščiodobrovas, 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 Ščiodobrovas. Ir su laiku šitas žargonas, kurį aš kaip polonistas perskaičiau, supratot humorą. Ir šitas Ščiodobrovas, daug kartų kartotas, padarė sidabravo. Šitą legendą esu matęs 4 enciklopedinio turistinio pobūdžio reikaluose ir aš kaip vėl šyptelsiu polonistas, šyptelėjau vieną vakarą pagalvojęs. O mano kolegos senelis gyvena Sidabravoj, pasakojo kitą legendą, kad girdi, ar ne švedmečio, ar napoleonmečio metu čia buvo sustojus gana turtinga kariuomenės dalinys. Ir kaip ten įvyko, kad šito dalinio dalį uždarė į kažkokį klojimą ir uždegė. Rėkė užpuolikai ir va šitam siaube jie mirė. Ir praėjus kažkiek tai laiko, būtent šito dvaro savininkui pasakė aukštesnės jėgos, kad reikia pastatyti bažnyčią. Ir kad ta bažnyčia tiesiog bus kaip sidabras, sumokėtas aukštesnėm jėgom, kad jinai tas dvasias tų žmonių, kurie kančiose žuvo, Dievas juos palaimintų, Dievas juos globotų dabar amžinybėje ir mūsų atmintyje. Antras sidabravo idėja. O dabar trečioji. O trečioji atėjo į galvą, kada pasižiūrėjau į lenkų žodyną. Minėjau mišką, Miškių kaimą, giraitė, o giraitė lenkiškai dabrova. Sidabrova. Sidabrova, sidabrova, štai ir vėl turim sidabravą. Tai apibendrindamas legendas noriu pasakyti, kad čia turi sėdėti lingvistai, polonistas, lituanistas ir diskutuoti, kaip kad įprasta, o paskutinį sprendinį duos juvelyras, kuris supranta sidabrą. O bažnytėlė tikrai labai graži. Jis stovi šalia Kiršino upeliuko, Nevėžio intako. Ir kas pas ją labai harmoninga ir gražu, būtent šitas klasicizmo
periodo architektūra ir amatininkystės lygmuo. Pasižiūrėkit, kaip gražiai suvesta baltas tinkas su akmens mūru. Ir tai būtų ornamentas. Kadangi buvo pastatytas šitas pastatas, pasikartosiu, 1829 metais, yra atsiminimų, kad jis buvo restauruotas arba patobulintas arba praplėstas apie 1858 plius minus metus ir išstovėjo gana stipriai vienišas iki 1906 metų, kada atėjo į galvą, reikia padaryti kompleksą. Ir štai dabar mes esam kaimo bažnytėlės, nenoriu sakyti kaimo, galbūt bažnytkaimio, o galbūt miestelio bažnytėlės architektūriniam komplekse. Kodėl? Per tas kompleksas pastatė šitą varpinę, kurią matom už mane, ir Kristaus kančių kelią, rodančias koplytėlės. Ir kiekvienas paimtam pagarbą viešpačiui, kuris ne tik mumyse tikybą širdyse įdiegė, bet davė architektui ar mūsų tautinio grožio supratimui kūrinį, konkretų, gražų, puošiantį mano Lietuvą, mano tautą. Keletą žodžių noriu pasakyti apie varpinę. Man labai miela, kad praėjus beveik nepilnam 100 metų idėja padaryti kompleksą, šitą varpinę tiesiog įpiešė į aplinką, kurioje jau stovėjo šita bažnytėlė. Ir kaip man dabar vėl įdomu, ne tik tai tas baltas ir mūro santykis, bet jeigu akmens mūras bažnyčiai yra, taip darytas, čia matosi, kad jau kito amžiaus ir kito specialisto galbūt, akmenų klijavimo sistema kažkiek tai keičiasi. Bet akis to nepamato, kol piršto neparodai. Matot, kaip įdomu. Ir Sidabravo miestelis, jisai beveik niekur nebuvo žinomas, galbūt iki 20 amžiaus pradžioj. Manau, kad būtina paminėti, kad šalia Sidabravo nebuvo jokių baisių mūšių. Bent jau taip sako istorikai. Ir apie jį pradėjo daugiau žmonės šnekėti, galbūt tik po to, kaip Tumas Vaižgantas, rašytojas, keletą mėnesių buvo šios bažnytėlės klebono. Būtent jis ir išgarsino ir tą grožį, ir tas legendas, apie kurias aš biškį ir šnektelėjau. Žiūrint į akmens meistrų amatininkystę, labai gerai matosi epochos. Jeigu pats pastatas, vienas akmenų mūrimo sistema, bet per kitą laiką, kada kito šitas priestatėlis, matot, vėl kitas akmens mūrimo stilius ir šitas, zakristė, gal taip pasakyčiau. Bet kas įdomu, kad kiekviena epocha tik tobulino tai, kas buvo padaryta pačioj pradžioj. Ir noriu tik atkreipdėmėsi, kad mažai yra Lietuvos bažnytėlių, kurios taip palaipsniui buvo tobulinamos. Juk dauguma tai buvo medinės, tai sudegdavo, tai atstatydavo, tai nugriaudavo, tai sušaudydavo, taip toliau. Čia Sidabrave veikia kitos taisyklės. Dar parodysiu vieną urbanistinę kvailystę, kurią man teko skaityti Amerikos lietuvių atsiminimuose. Einam. 20 amžiaus pradžios lietuvių išeiviai su sentimentu prisimena šitą bažnytėlę
Ir būtent ta gatvė, istorinė gatvė, kuri tiesiogiai vedė į šitą bažnyčią. Ir tiesiog rado sąšauką su Kauno Laisvės alėja. Bet girdi, Kauno Laisvės alėja atsimuša į Soborą, svetimtautį. O Sidabravo bažnyčia užbaiginėja šitą kelią kaip savas statinys. Dabar urbanistika įnešė daugybę paklaidų, bet bažnyčia stovi savo vietoj, savo lygmenyje, savo grožyje. O dabar parodysiu dar neįprastą dalyką, kurį mes beveik nežinom. Šaldytuvą. Taip, 19 šimtmečio kūrinį, kuris eina į šitą kompleksą. Pasirodo, kada mirdavo žmogus, jisai buvo laikomas čia, šaltoje patalpoje, kol suvažiuodavo giminaičiai, kad galėtų atsisveikinti su Velionių bažnyčioje. Taip kad šitas pastatėlis irgi labai originalus, ne visur matytas. Graži ne tik išorė, bet ir vidus. Pirmas žvilgsnis aiškiai rodo altorius. Vėl tas pats klasicizmas su savo taisyklėmis ir be jokių nukrypimų. Antras daiktas, kuris čia vėl krenta į akis, tai yra priestatai, kurie vienanavę bažnyčią, vienanavį interjerą, padaro vėl savaip turtingą. Tiek į vieną pusę, tiek į kitą pusę. Ir jeigu dauguma bažnyčių turi lotyniško kryžiaus formos planą, čia šito dalyko nėra. Tai raidė galbūt yra tas esminis reikalas. Ir dar pagrindiniai zonai mes matom 3 altorius. Tačiau po kairę ranką, pasižiūrėkit, yra dar vienas altorius. Taip kad bažnyčia turi 4 altorius, vėl ne visur tas reikalas mums sutinkamas. Tai yra šita asimetrija, vėl savaip įdomi. Tai yra Daubarų dvarininkų pristatytoje dalyje. Matosi, kad tai yra 19 šimtmečio vidurys, nenoriu minėti datos 1858 metus plius minus. Tačiau šičia jau klasicizmas arba tas apipavidalinimas jau rodo kitą braižą. Bet tą braižą mes matėm ir eksterjere. O dabar einam dar vieną, priestatą, kuris vėl savaip toliau papasakos šitos bažnyčios istoriją. Eime. Taigi, nuo centrinio altoriaus po dešinę ranką, štai esam koplytėliai, bažnyčiai esančioje koplytėlėje. Man vėl malonu, kad tas interjeras ir susišaukia su pagrindinė erdvė. O iš kitos pusės tai vėl vieta, kur gali intimesnėme lygmenyje atlikinėti savo kontaktą su dievišku pasauliu. Manau, kad būtina pabrėžti ir tą šviesę, geltoną, smėlio spalvos, aukso spalvos koloritą, kuriuo išspręstas interjeras pastato, kuris akmenimis žėri iš anos pusės. Pasižiūrėkit. Ir geltonai nudažytos sienos gražiai derisi su balta spalva ir
geltonai, jau pasakyčiau, smėlio spalvos klaupkos ir grindys. Įdomu, kad tas grindys padarytos neseniai ir klebonas jomis savotiškai didžiuojasi. Jis paveldėjo 150 metų senumo tokias grindis, kurios 5 cm storio lentomis buvo išklotos ir surado savyje jėgų ir idėjos atgaminti jas. Ir štai dabar vaikščiodami per šitą geltoną lendinį grindinį, vis tiek jaučiam kažkokį tai rūpestingumą tų žmonių, kurie paveldėjo šitą architektūrinį sprendinį ir toliau jį mums ateičiai paveldė. O štai už nugaros Švento Mato paveikslas, kurį teko pastebėti menotyrininkų, kad tai yra viena iš vertybių, kurias turi šitą bažnytėlę. Einam kartu, parodysiu dar vieną vertybę. Štai yra Šventos Marijos atvaizdas, bet jau dabar šneku, ne kaip menotyrininkas. Pasižiūrėkit, votai šalia. Šitas paveikslas atlikinėja jau tas funkcijas, kurias mano žmogiška sąmonė nelabai supranta. Tačiau tie votai rodo, kad juos žmonės atnešė ne vien tik tai iš dvasinių sumetimų. Tai yra realizuoti konkretūs darbai, kurių mums nesuvokti tuo proteliu, kuriuo mes kasdien nesiskundžiam. O dabar parodysiu dar vieną savybę, kurią girdėjot apie legendą, kaip atsirado sidabravo pavadinimas. Štai yra šios bažnytėlės fundatoriaus Motiejaus Tračevskio, kuris mirdamas 1835 metais ir pasakė tą lenkišką frazę, kad dosniai atsilyginau Dievui, kurį mūsų žargonas keitė, kol atsirado Sidabravas, tas miestelis, ta šventovė, kurioje mes dabar esame. O vargonai, kuriuos matot čia, taip pat turi savų sentimentų. Jie, aišku, trupučiuką suremontuoti, bet įdomu tai, kad jie ir elektra, ir kojomis gali būti varomi. Ir seni žmonės prisimena, kad savo laiku Virgilijus Noreika čia turėjo dainuoti. Ir tą akimirką dingo elektra. Ir kas gavosi? Teko pasinaudoti senąją technologiją minant. Ir koncertas, taip aš pavadinsiu šitą akustinį dainininko pasirodymą, praėjo su labai gera ir gražia aura. Bažnyčia esame. Paprastai visuose bažnyčiose yra Kristaus kančių paveikslai. Čia, skirtingai nuo kitų, yra olendrukai. Taip, 19 šimtmečio pabaigoje buvo spausdinama ir pagal šią technologiją yra pritvirtinti tie paveiksliukai. Nebent tik noriu atkreipdėmėsi, kad jie, būdami tamsus, šviesiame interjere, taip pat atlikinėja architektūrinio užmanymo gabaliuką. Taip, kad apsilankius randi labai daug ko gražaus paveldo. Ir tai, kad aš glostau šitą lentą, dar sykį džiaugiuosi, kad mano tėvynė saugo, valstybė saugo, ne tik mes patys saugom šitą
protingą, gražų, mistinį, o kartu ir nepaprastai žmogišką pastatą, tebespinduliuojantį gerumu ir dvasišku sidabru. Įdomu. Ir noriu atkreipdėmėsi dar vieną daiktą. Pažiūrėkit, kokia švara. Ne kiekviena šeimininkė namuose tokį švarų kilimą turi ten, kur įeina ir išeina maldai pasiruošę žmonės. Ir dar viena savybė. Štai yra kryžius, bažnyčioje įprastas daiktas, bet jisai tiesiogiai susijęs su švento vandens funkcija. Ir vėl, ne visur tokį daiktą gali pamatyti, kaip Kristus, kryžius ir šventintas vanduo yra įkomponuotas į tą pačią vietą. Įdomu. O štai noriu parodyti istorinius raktus. Vėl savotiškas, lietuviško dizaino atmaina. Istorija, ne, kasdienybė.